Duokit aukštą penketą. Ačiū už pasirodymą. Nu ką, susikaupimas matau. Visų veidė, va, tokie, kaip čia, susijungia antakį kažkodėl matau. Ar ne? Norėčiau pasiaiškinti, kas čia nutiko. Numeda. Rimta energija, rimta energetika iš tikrųjų buvo. Man pasirodė, kad subtiliai labai dainavo Džiugas ir Ema, taip? O jūs kažkaip tai Šarūnas ir Akvilė. Taip stabiliai, lietuviškai, ramiai, kaip iš kokio lietuviško, nežinau, miškų, pasaulio. Sakyčiau taip. Ir ką aš rinkčiausi, turbūt lietuvišką variantą, ramesnį, stabilesnį, kartų aspektą. Ok. Vaidai, ką tu galvoji? Aš žiūrėjau šitą pasirodymą ir man iš tikrųjų akis visą laiką labai pagavo kažkaip tai Džiugo tą judesį ir Džiugo energetiką. Ir man jinai labai kažkodėl patiko. Šiaip jūs labai esate panašus, jūs iš tikrųjų labai gerai sustatyta esate dvikova dėl to, kad atinkate vienas kitą energetiškai kažkaip tai ir stilistiškai tinkate ir ta nuotaika kažkokia tinkanti. Bet mano akis užkliuvo tikrai šiandieną už Džiugo ir Emo poros, galbūt labiau dėl to, kad va, ta energetika, ta nelietuviška energetika, tikriausiai gal man šiandien labiau lipo. Gabrielė. Aš taip paprieštaraučiau Vaidui, man jie kaip tik atrodo labai skirtingi. Ir čia yra daina tokia stiprios energetikos, kad jinai suvienodina galbūt šiek tiek žmonės. Gal turkis. Nes neveltui net Rolandas pastebėjo, kad mes visi supanašėjom su savo antakiais. Tai daina kartais turi tokį efektą. Ir čia buvo vyresnės kartos pasirodymas, kai jie nesineria iš kailio, kad patiktų, o čia buvo jaunesnės kartos pasirodymas, kurie kaip tik bando visus judesius, kad atkreiptų tavo dėmesį. Aš tai taip pamačiau šitą pasirodymą. Supratau, aš jo, ir aš būčiau Šarūna ir Akvilė. Ačiū Jums, Gabrielė, labai. Benai, kas buvo per pasirodymas, apžvelkime, su kuo keliausiu toliau, sužinokime.
Kažkaip... Aš galvoju, tu sakysiu, čia iš mano komandos? Jo, Akvilės ir Šarūno pasirodymas arba jų dalis buvo stabilesnė, nes jų pusėj mažiau rizikos gal buvo. Ema mėgėja yra lipti į tas aukštas natas, susiaurinti labai savo balsą ties jom ir ne visą laiką tai pasiteisina. Retai kada tai pasiteisina. Tai džiugas, aišku, fainai, kad jisai kažkaip įneša energijos labai. Man patinka, kad jisai nori ir noriai prisideda su idėjom prie aranžuočių, tarkim, arba siūlo kažkokias idėjas, visokias pasirodymų. Fainai, kad tarp jų va, toks, nu, yra labai skirtingi išskirtinumai, pavadinkim taip. Galvoju, žinai. Matau. Geras tempas, kaip sakai. Jo. Jaučiu, kaip sekasi man, žinai. Andante. Pagirkime jį, pagirkime. Ok. Pabandyk, Benas, atitolinti problemą bandą. Noriu, kad dar šitame projekte per tą laiką dar kažką į save daugiau įsidėtų ir su daugiau informacijos išeitų Ema, todėl aš renkuosi Ema ir Džiugą. Sveikinam jūs labai, jūs esat kitame etape, eikit ruoštis. Yra ką palipdyti ten ir yra ką pastrateguoti, tai su avansu apsisprendimas, bet tas Džiugo toksai užsivedimas ir noras, Ema matosi, kad jis nori tobulėti. Vat Šarūnas su Kvile kažkaip nepavyko atrakinti. Aš jūs labai gerbiu, labai atleiskit man. Bet jūs nuostabus esat, jūs pats tą žinot. Ir Akvilė žino irgi tą patį apie save ir apie jūs. Ir jūs apie vienas kitą. Jaučiuosi pagerbtas, kad jūs buvot mano komandai ir man tikrai buvo malonu artimiau susipažinti. Ačiū. Ačiū. Ne, tikrai ačiū už galimybę sudalyvauti tikrai šiame nuostabiame projekte. Ir pabandyti, vat, ir, kaip sakant, nu, gyvenimas juk to nesibaigia. Ne. Gyvenimas tęsiasi ir kągi. Ir ačiū jums už tai. Sėkmės. Ačiū, Šarūnai. Ačiū. Ačiū, Akvilė. Buvo nepaprastai malonu turėti jūsų scenos. Aš tikiuosi iki pasimatymo. Iki. Sudie. Viso. Išlydėkit karštais aplodismentais, trankiais, stipriais. Duokit meilės. Prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir pamatyk visus pasirodymus.